se, až to nikáli se koukejte, jestli ho žádnou mám. Jūra, šioje situacijoje išlošė iš antrosios eilės startaras. Ervin Frensis jis pirmas, dar neišvenčia. Frensis, driver from Latvia is the first. He started from the second line. Vrdakus je druhý. Ir vienintelis, kuris čia gerai jaučiasi, tai yra Latvijos Ervin Frensis, jis yra tokias nusilenktis Michael Schraub. Ir įčiožė į priekį varžovai. Na, o kad ir Nikodem savo važiavimą šiandien šioje pirmoje kvalifikacijoje jau baigė, jau pasirodymai šakės ir tam geram rezultatui pasiekti liks tik rytojus. Ir tuomet dar šeši startai Lietuvos automobilio autokroso čempionato įskaitoje. Ir čia paruošta finišo vėliava. Pirmoji vieta, žinoma, bus Ervin Frensis. Čia oranžinis bagis, finišuoja jis. Tikės tenais Michael Schraub, o trasoje klaidą padaro ir trečioji šeštasis numeris David Horek. Ir štai taip visiškai